Gerbiamas tarybos narys, šiandien tarybos posėdžio metu buvo svarstomas klausimas susijęs su neseniai jūsų vadovautos bendruomenės situacija. Sakykite, kodėl nusišalinote nuo to klausimo? Nusišalinau, tai buvo vienas iš pagrindinių ir esminių dalykų, tai kad mes prieš porą savaičių tarybos posėdė, kuris vyko prieš porą savaičių, svarstėme klausimą apie investicinius projektus į Širvintų rajono kaimiškas vietovės. Ir būtent po šito svarstymo keliom dienom, berods aš dabar negaliu įvardinti, pasirodė vienam iš žiniasklaidos priemonių straipsnis, kuriame aš kaip tarybos narys esu parodomas kaip priešas Širvintų, kadangi neva aš nepritariau tiems projektams investiciniams, o situacija iš tikrųjų buvo visai kita. Aš ne projektams nepritariau, o aš nepritariau struktūrai sudarytai šiems projektams įgyvendinti ir bei įgyvendinimo tikslai, kurie buvo kelti, jie nebuvo nei įsamei išanalizuoti, nei pagristi, nei detalizuoti. Tiesiog pritarimas buvo ką tie maišė. Tiesiog tu nežinai, ką tarybui pritari. Kaip gali nežinoti, ką tarybui pritari. Tai būtent tas klausimas man taip ir atrodė, kad nėra išsamios informacijos apie tos projektus. Šiandieną aš nusišalinau vien tik dėl to, kadangi šis klausimas, kaip nekeista, man buvo išskirtas iš kitų klausimų. Netgi jam buvo sudaryta atskiras tarybos posėdis ir klausimas buvo vienintelis tarybos posėdė. Tai man, nu, keista. Ir esminis dalykas tai, kad tas klausimas, tas investicinis projektas buvo susijęs su mano gyvenamoje teritorijoje, susijęs su mano bendruomenė, kurioje aš buvau pirmininkas. O dabar esu bendruomenės narys, tai yra gan glaudžiai susijęs ir pasikonsultavus su vyriausios etikos komisija, nusprendžiau nusišalinti, kadangi tik taip gali objektyviai vertinti mūsų Širvintų rajono gyventojai mūsų tarybos darbą, nes negali balsuoti už tokį sprendimą, kuris yra susijęs ar tiesiogiai, ar netiesiogiai su tavimi. Tad, kad nekiltų kažkokio abejonių, skandalo, dar kažko, tai aš nusišalinu nuo šio klausimo. Taip turėtų daryti visi tarybos nariai, kurie bent kiek susiję su vienokiu ar kitokiu sprendimu, liečiančius juos asmeniškai arba jų teritorijas gyvenančias. Sakėte, jums nėra žinoma, kodėl šis klausimas buvo išskirtas ir nagrinėjamas atskirai atskirą dieną? Ne, nėra žinomas. Aš galiu daryti tik prielaidas, kadangi šis klausimas pirmoje eilėje atsidūrė žiniasklaidoje, buvo minima mano pavardė, nu, ne iš teigiamos pusės, iš neigiamos, ir po to tik tai keliauja į tarybos posėdžius, tai man šiek tiek keista, tai šiaip turėtų pirmoje eilėje tarybos posėdį tas klausimas būti apsvarstytas, išanalizuotas, nuspręstas ir po to tik tai keliauti į žiniasklaidą. O tam tikrų asmenų pasvaičiojimai apie tarybos narių elgesį tarybos sprendimuose priimant, tai man kažkaip keista. Šiaip mes esam tarybos nariai, turim gerbti vieni kitų nuomonės ir negalime vieni kitus šmeišti ar kažkaip taip kalbinėti kažkokį žiniasklaidos priemonėse. Tai man atrodo, tai neetiška ir aš stengiuosi taip nesielgti, o jeigu jau ir kalbu, tai stengiuosi panaudoti faktus, kurie yra tikri. Tarybos posėdžio metu buvo minimi 2007 metai. Neva tuomet jau buvo vykdomas kažkoks, ar planuojamas vykdyti kažkoks projektas. Ką jūs apie tai žinote? Tai taip, 2007 metais, aš nei mėnesio nieko nepasakysiu, Avižonių kaimo gyventoje surinko parašus dėl gatvių apšvietimo ir buvo perduotas savivaldybei.
savivaldybėje buvo pradėtas projektinis sprendimas. Jo sprendimo užbaigtumo aš negaliu pasakyti, bet kiek man teko domėtis tiek seniūnijoje, tiek pas kitus asmenys, kurie dalyvavo tame procese, tai būtent tai patikino, kad tai buvo projektinis sprendimas buvo pradėtas. Tik dėja 2007 metais, nežinau dėl ko, turbūt paprasčiausias atsakymas visada būna, dėl lėšų trūkumo, neva buvo sustabdytas arba neįgyvendintas. Tai tiek galiu pasakyti, o nemanau, ar šiandienai kas nors atvers ir parodys tos dokumentus, kurie bylotų apie mano pasakytus žodžius, bet galbūt atsiras žmonių, kurie tai padarytų. Aš labai būčiau patenkintas, kad mano išsakyti žodžiai turėtų pagristą formą, kad nebūtų svaičiama vėl per tam tikras žiniasklaidas, kad aš neva šneku kažkokias tai nesąmonės. Ačiū už pokalbį. Prašau.